aikštelėje turime daugiau kaip 20 priekabų nuomai. Apie 90% priekabų pas mus yra visiškai naujos, jos yra kasmet keičiamos. Priekabos visus yra naujos, saugios ir tvarkingos. Svarbiausia, kad jūs saugiai jaustumėtės kelyje. Čia nasa dabar yra priekabos pervežti automobiliams. Yra skirtingi dydžiai. 4 metrai ant 2, 4,5 ir 5 metrų ant 2. Šitokia va priekaba yra didesnės paskirties. Į ją galima ne tik krovinius pervežti, bet ir automobilį. Jinai turi įtempimo gervę, yra užvažiavimai. Šios priekabos plotis yra 2,10 m, ilgis 4 m. Aukštis yra 1,90 m nuo grindų. Bendra masė 2,7 tonos. Šiai priekabai reikalinga E vairuotojo kategorija. Taip pat nuomai turime didelės talpos priekabas. Ši priekaba yra 2,10 m, bet jai užtenka B vairuotojo kategorijos. Šios priekabos ilgis yra 4,20 m, plotis 1,70 m, o aukštis nuo grindų 2 m. Yra ir mažesnių dydžių priekabos. Pavyzdžiui, kaip ši yra 2 metrų priekaba, visoje tik 30 litų parai. Priekabos yra visos naujos, tvarkingos, visą laiką yra patogus paėmimo ir gražinimo terminas.